Kaip ir tikėtasi, konkursas skirtas užimti Lietuvos nacionalinės futbolo rinktinės vyriausiojo trenerio postą baigėsi fiasko. Lietuvos futbolo federacijos generalinis direktorius Julius Kvedaras deklaravo, kad konkurse nusprendė dalyvauti tik aferistai, tad naujasis rinktinės treneris veikiausiai bus iš jos atsistatydinęs Raimondas Žutautas. Tokia žinia Lietuvos rinktinės lyderiams sukėlė juoką. Tomas Danilevičius dar kartą patvirtino, kad jei oficialiai postas bus pasiūlytas Žutautui, jis rimtai galvos apie karjeros pabaigą rinktinėje. Čia geras klausimas. Būtų pamąstymams geras klausimas. Vienam po kito žaidėjams kaltę vertė Žutautas druskos užpylė ir Deividui Šemberui, kuriam priekaištauta dėl neva pastarojo viešų pareiškimų rūbinėje prieš rungtynes apie mažas premijas. Premijų ten realiai iš viso galima sakyti nėra. Jeigu kalbant apie finansinį stimulą žaidėjam, tai jo kaip ir nebuvo iš viso aplamai. Čia juokinga kalbėti apie tą finansinį stimulą. Mes į rinktinę atvažiuojam žaisti ne dėl finansinio stimulo, o atstovauti Lietuvą. Todėl kas šneka apie finansinius stimulus, tai nežinau, gal ten pas jos federacijoje atskiras premijos ir jie kitaip ten pinigus dalinasi, bet mes tų pinigų nematome ir mes atvažiuojame žaisti tik tai už Lietuvą ir už Lietuvos trispalvę. Naujiena iš tikrųjų įdomi ir šiek tiek komiška, kai treneris atsistatydina ir vėl grįžta. Dėl pykčių ilgai rinktinėje nežaidęs Edgaras Česnauskis panašu, kad nelinkęs dar kartą bristi tą pačią upę ir gana palankiai atsiliepė apie Žutauto vadovavimą rinktiniai. Tačiau pastarojo kaltinimai dėl specialiai gautos kortelės rungtynėse su Lichtensteinu jis pavadino nesąmonėmis. Nu, čia visiškai nesąmonė. Tikrai tada jau norėjau paprasčiausiai po epizodo, kai buvau pagautas su tos išnelį, buvau emociškai stimedęs dėl to taip ir gavusi. Atviriausias buvo Romos Lacijo klubui atstovaujantis Marius Stankevičius. Buvęs geriausias Lietuvos futbolininkas nesupranta, kam Žutautui grįžti komandą, kurios visi žaidėjai yra blogi, o pats treneris geresnis už serą Aleksą Fergiusoną. Ta pati žmogų paskirt būti treneriu būtų kažkaip labai kvaila pagal mane. Žmogus, kuris nenori būti rinkti, kuriam nelabai, man atrodo, šio pasakytų visų žodžių tinka žaidėjai. Mes nesam jam kompetentingi žaisti, dabar aš metam. Vieni nežaidžia klubuose, kiti lėti, kiti tiesiog galbūt pasikarčiuoja, nebeatvažiuoja rinkti. Aš nesuprantu, kam jam tada apšiai tą rinktinę lysti, jeigu jis jam tarsi netinka. Jeigu jis nori būti taip žaidėjus, nori būti geresnis už Fergiusoną, tai kam jam lysti tą rinktinę, aš nesuprantu to. Jis yra nekaltas, kad jis yra treneris, bet aišku, ir to pačiu nekaltas yra, kad jis pirmą kartą būna treneriu Lietuvos rinktinė. Dar blogiau yra, kad jis prieš dvi dienas žaidė pats futbolą, tai pačio rinktinį buvo ir taip pat jis pats elgėsi ir dabar nori padaryti iš tikrųjų viską sugriauti, tai kas buvo statoma iš tikrųjų. Visi šneka apie to trenerių, kad čia užsieniečių trenerių nėra. Tai kam reikėjo ieškoti, taigi buvo prieš tai treneris labai geras. Ir galėjo 10 metų dirbti ir galbūt rezultatai būtų vėl. O dabar vėl nebėra jokio trenerio, nieko nereikia užsieniečių. Čia nesuprantu tokių bailų dalykų, kurie yra sakomi, bet iš tikrųjų, kaip sakant, realybė, kuri yra. Kur yra teisybė to visą. Futbolininkai pažymėjo, kad jiems reikalingas treneris, kuris rinktinę treniruotų, o ne pats joje treniruotųsi. Aurimas Budraitis, Sport 1 žinios plus.